17 amžiaus viduryje Vilniaus vyskupas Jurgis Tiškevičius misionierius pakvietė steigti seminariją savo vyskupijoje, tačiau vienuoliai atvyko į Vilnių tik po 30 metų vyskupo Aleksandro Kotovičiaus kvietimu. Fundatorius misionieriams dovanojo žemės valdas, o Kotryna Sobieskytė Radvilienė Subačiaus priemiestyje stovėjusius Sunguškų rūmus, kurie vėliau buvo pritaikyti vienuolyno reikmėms. 1695 metais pradėta statyti Viešpaties žengimo į dangų bažnyčią. Viena iš keturių bažnyčios koplyčių pavadinta vienuolijos įkūrėjo Švento Vincento Pauliečio vardu. Ji išsiskyrė puošniais rokoko ornamentais, sienų ir skliautų tapyba, kuri vaizdavo šio šventojo gyvenimo įvykius ir mirtį. 18 amžiaus pabaigoje Lenkijos ir Lietuvos Respublikoje veikė jau 40 misionierių namų. 1794 metais Lenkijos provincija padalinus įkurta savarankiška Lietuvos provincija, kurios centru tapo vienuolynas Vilniuje. Misionieriai vykdė vienuolyje įprastą veiklą, atliko misijas Vilniaus viskupijos parapijoje, išlaikė špitolę, organizavo labdaringą veiklą. Jų iniciatyva į Vilnių atvyko šaritės, kurios rūpinosi beglobiais vaikais. 18 amžiuje misionieriai atidarė savo seminariją. Po 19 amžiaus bajorų sukilimo prasidėjusios sistemingos represijos prieš vienuolijas palietė ir misionierius. 1844 metais jų namai galutinai uždaryti, o pastatai atiduoti miestui.